šiandien mūsų filmavimo komanda yra Klaipėdos universitete. O mūsų svečias yra vėlgi ypatingas žmogus susijęs su jūra. Tai yra tolimojo plaukėjimo kapitonas, profesorius, habilituotas mokslo daktaras Vytautas Paulauskas. Sveiki, ponė Vytautai. Labą dieną. Tai sakykit, gimėte visai ne prie jūros, bet jūrą pamilote. Taip, gimiau aš toli nuo jūros, Kėdainių rajone. Lietuvos geografinis centras praktiškai. Ir baigęs mokyklą, įstojau į Karaliaučiaus aukštą inžinerinę jūrų mokyklą. Ją baigiau, o paskui po baigimo atvykau į Klaipėdą dirbti laivuose. Ir tokiu būdu nuo to laiko viskas susijęs su, praktiškai su jūra. O kodėl jūs pasirinkot būtent jūrinę kryptį? Jūrą kodėl pasirinkot? Žinot, vaikystėje negali žinoti, ką tu pasirinksi. Ir kartais juokaujama, sako, nu, kokių kvailysčių pridarai jaunystėj. O paskui vis tiek tenka tas kvailystės visą laiką su ta kvailystė gyventi. Bet žinoma, tai buvo ko gero natūralus kelias pasirinkti būtent jūrą, pasirinkti darbą jūroje. Ir dabar aš kada galvoju po tiek laiko, kad vis tiek aš ko gero pasirinkčiau tą patį kelią. Bet prieš jūrą buvo ir kinas. Buvo. Papasakokite trumpai apie šitą etapą, kuris turbūt nėra daugam žinomas. Nu kaip, besimokydamas mokykloj, kažkur 9 klasėj, galvoju, kažko reikia užsiimti. Ir aš pasižiūrėjau, kad vienas iš tokių veiksmų, vienas iš kelių gali būti, kol mokausi mokykloje, padirbėti kino mechaniku. Aš mokykloj buvo tiesa būrelis toks. Po to būrelio aš įsilaikiau Vilniuje, tada buvo Vilniuje kino direkcija, kažkas tai tokio, aiškiai, egzaminus, kad gauti kino mechaniko teisės, taip vadinamas, pažymėjimą. Įsilaikiau tą egzaminą, gavau tas teisės vadinamas ir pradėjau dirbti Kėdainių kino direkcijoje kino mechaniku ir įdomus buvo dalykas tas, kad man tada dar buvo 15 metų. Nepilnametis. Taip, tai yra vienas dalykas nepilnametis, antras dalykas finansiškai atsakingas asmo, nes man kartu buvo įduodami bilietai, tų bilietų būdavo gana dideli kiekiai, gana didelės apimtis, nes turėjau vežiotis, kadangi aš dirbau pačioj pradžioj įvairiuose kino taškuose aplink Kėdainius. Ten vieną dieną vienoje vietoje, kitą dieną kitoje vietoje ir panašiai. Ir paskui kažkaip tai direkcijos direktorius tas sako, klausykit, o juk jam dar nėra 16 metų. O jis finansiškai atsakingas, sako, jeigu kas atsitiks, kas už tai neš atsakomybę. Žinoma, nieko nesitiko, viskas buvo gerai, bet paskui, kada prasidėjo mokslai mokykloje, aš pamačiau, kad važinėti po kaimus yra per daug sudėtinga ir mokytis to pačiu iš ryto mokytis. Vakare sukti kiną, jeigu taip galima pasakyti, yra truputėlį per sudėtinga ir tas gali būti negerai mokslams. Tada man atsirado vieta prie Kėdainių. Tai yra buvo toks Kėdainių chemijos kombinato, vadinosi Kėdainių chemijos kombinato kino taškas. Tiesa, ten pagrinde buvo tie vadinami laisvėjai kaliniai. Nu ir aplinkiniai gyventojai. Nu, ten aš ir pradirbau beveik porą metų. Tai yra, kol baigiau mokyklą. Nu, kai baigiau mokyklą, to ir baigėsi mano kino mechaniko karjera. Tai visgi darbo sunkaus ir atsakomybių nebijojat nuo pat vaikystės, paauglystės. Ir turbūt ta atsakomybė ir tas mokėjimas susidurti su iššūkiais pravertė ir jūroje. Ar jūroje darbas yra sudėtingas? Taip, ko gero taip. Na, bet vėlgi, tų laikų kaimo jaunimas, o štai iš kaimo, praktiškai nieko nebijojo, viską darė, ką reikėjo daryti. Ir tų sunkumų tokių niekas nevengė. Žinoma, tas ir jūroje taip pat buvo labai svarbu, todėl kad, kaip bebūtų, jūroje tu vis tiek lieki daugelį atvejų vienas.
tu turi priimti sprendimus, tu turi kažką tai daryti ir panašiai, ne visada gali kažką prisišaukti, kažką prisikviesti, nors ir dirbdamas žemesnėse pareigose, o aukštesnėse pareigose tu už viską atsakai ir už save, ir už kitus. Todėl šiuo, žiūrint iš šitos pozicijos, ko gero, bet kurie tokie iššūkiai, jie yra visada labai ir aktualūs, ir labai smarkiai susijęs su žmogaus charakteriu. Tai yra, kaip buvo pačioj pradžioj, vaikystėje, jaunystėje ir panašiai, tie visi dalykai vis tiek kažkiek tai atsispindi. Sakykit, ar jūs prisimenat savo pirmą pažintį su jūra, pirmus reisus? Pirmą pažintį su jūra, tai buvo man dar mokantis mokyklai, jeigu tai pirmą kartą. Aš atvažiavau į Klaipėdą, tai buvo kaip tik atostogos. Ir pirmas dalykas, aš tada kovo mėnesį įsimaudžiau jūrą, todėl kad atvykti prie jūros ir nepadaryti to. Antras dalykas, ant tralboto, kaip tik tai teko plaukti nuo beveik dabartinės pirmos perkelos iki žvejų kolūkio. Nu, mes vaikai atėjome į tą vietą, mus priėmė į tą tralbotą ir mes plaukėm ir man davė ir vairuoti ir panašiai. Tas man patiko. O taip, pirmas reisas mano buvo praktikos metu iš Rygos, tai yra dar kursanto laikais, po pirmo kurso. Ir mes dirbom Šiaurės jūroje, Baltijos jūroje, tai yra nežvejybinis laivas, bet gamybinis refrigeratorius. Tai yra ten darbai paprasti. Tai yra šaldyti žuvį, tvarkyti ir taip toliau. Nu ir žinoma, kaip ir kursantams, budėjimai ir visa kita. Nes ten jau mes buvom visi, kurėjom tą praktiką, buvom pareigose. Tai yra jūrininkų pareigose, tai ne šiaip praktikantas, o tu turėjau dirbti taip, kaip visi turi dirbti. Nieko kito ten negali padaryti. O sakykit, ar sudėtinga yra kopti tais karjeros laipteliais jūroje? Turbūt galima sakyti ir taip, ir ne. Jeigu tu turi tikslą ir normaliai vyksta visas darbas, tu nejauti to kopimo. Bet atskirais atvejais pasitaiko situacijos, kurios nėra standartinės, nėra tradicinės. Ir žinoma, tokiais atvejais yra kartais per daug sudėtinga, kad kažką tai padaryti. Turiu omeny tokius dalykus, kaip pavyzdžiui, kokia tvarka yra laive. Daugelį laivų tvarka yra labai gera ir ten problemų nėra. Bet kai kuriuose laivuose pasitaiko, kad normaliai nėra organizuota viskas. Ir tuomet, žinoma, geriau tokį laivą palikti. Aš esu palikęs vieną laivą iš karto po vieno reiso, dar būdamas trečių kapitono padėjėjų, aš supratau, kad ne tas laivas, ne ta vieta. Ir paskui, kaip rezultatas, ką aš pamačiau. Jau kada dirbau vyresniojų kapitono padėjėjų, ateina pas mane jūrininkas. Tai yra atsiūstas dirbti. Nu, turėjau viską, instruktažą ir visą kitą, taip kaip priklauso padaryti. Ir aš jį žiūriu, veidas pažįstamas. Ir jis į mane žiūri taip. Pasirodo, jis tame laive, kada aš buvau trečių kapitono padėjėjų, jis dirbo vyresniojų kapitono padėjėjų. Ir atėjo į jūrininko poziciją, į tą laivą, kuriame aš dirbu. Tai yra tas, tie dalykai visada, vis tiek anksčiau ir vėliau, kažkur atveda prie negerų dalykų. Žinoma, ten problemas buvo su jo pačiu ir buvo su dar kai kuriais žmonėmis, bet tvarka laive vis tik tai turi būti. Jeigu jos nėra, anksčiau ir vėliau tas baigėsi vis tiek negerais dalykais. Todėl, ot, kur, kaip sakau, kad ir taip, ir ne. Taip, jeigu viskas gerai organizuota, viskas yra taip, kaip ir turi būti. Tada problemų tikrai nėra. Jeigu yra kažkokios tai tokios negeros situacijos, tokiu atveju problema iš tikrųjų yra. Ir sakyti, kad lengva kopti, gal tu ir kopsi greitai, bet kas iš to? Jūs savo pirmąją disertaciją apsigynėte dar būdamas jūroje, kaip ten buvo? Taip. Kadangi baigęs tik tai Karaliaučiaus aukštą inžinierinį jūrų mokyklą ir pradėjęs dirbti,
aš supratau, kad kažko reikia užsiimti dar. Jūroje užsiėmimų yra nedaug. Kitų turiu omenyje. Darbas darbo, bet vis tiek žmogus turi kažko užsiimti. Ir aš sugalvojau, kad, nu, ko gero reikia pabandyti tęsti. Ir aš po gero pusmečio turbūt įstojau į dabartinio Sankt Peterburgo aukštą inžinierinę jūrų mokykloje aspirantūrą. Aspirantūrą aš baigiau laiku, ten buvo, kadangi aš buvau neakivaizdininkas, aiškiai buvo 4 metai, po 4 metų aš pateikiau disertaciją gynimui. Kokia tema? Ten buvo tema laivo manevrinių elementų tyrimai. Tai yra pagal savo praktiškai ir specialybę. Ir iš 25 įstojusių, mes įstojom tais metais 25 į aspirantūrą, aspirantai, dabar jau doktorantai vadinasi, anksčiau aspirantai. Ir aš gyniausi antras, nors mūsų neakivaizdininkų buvo tik 3 ar 4. Aiškiai, tie, kurie buvo dieniniai, gynėsi vėliau, tai yra, jie nespėjo per 3 metus tuos pasiruošti, daug iš jų nespėjo pasiruošti, kai kurie ir neapsigynė. Tai vat, o aš apsiginiau ir dar apsiginęs, aš kokius 3 metus plaukėjau pastoviai. Na, o paskui pamačiau, kad vis tiek kažką tai reikia vėl daryti. Ir tada perėjau į Kauno Politechnikos instituto Klaipėdos fakultetą. Vėl pradėjau nuo asistento. Ir pamažu? Nu, tas pamažu ėjau greitai, sakyčiau. Nes po poros metų man buvo jau suteiktas docento vardas ir docento pareigos. Ir dar po kokių metų ar 2 aš tapau katedros vedėjų. Bet katedros vedėjų aš tapau per, jeigu taip galima pasakyti, per nelaimę. Tai yra buvęs katedros vedėjas, amžinatilis Algimantas Maironis mirė ir teko man imtis tokio darbo. Iš laivo jūs patekote į akademinės platumas. Taip. Jeigu palygintumėt, tai kur yra sunkiau, ar jūroje, ar akademinėje plotmėje? O žinot, įdomus dalykas. Žinoma, aš išėjęs iš jūros pastovaus to darbo, aš vis tiek pastoviai plaukėjau dar. Tai yra ne tai, kad 2-3 mėnesius į metus, tai buvo daugumoje Lietuvos jūro laivininkystės laivuose. Viskas taip, bet pačioj pradžioj, kaip man pasirodė, atėjus iš po jūros, iš to darbo į fakultetą, galvoju, ką čia žmonės daro? Nu ką, paskaitos, ten jeigu dar koks mokslinis darbelis, ir tu ramus. Bet paskui, kada įsitraukė į visą šitą veiklą, taip pat esi užkrautas pakankamai. Bet žinoma, jūroje kas yra, jūroje yra, tu negali atidėti nieko. Tai yra, kiekvieną dieną režimas yra labai griežtas, dėl kad budėjimai, įplaukimai, išplaukimai iš uostų, krova ir taip toliau. Tai yra, tu pastovėsi apkrautas iki maksimumų praktiškai. Nes būdavo atvejai dar man dirbant antrojų kapitono padėjų, kad aš praktiškai per krovą, nes mes kraudavomės jūroj, tai buvo transportiniai refrižeratoriai, krova vykdavo kažkur apie 10 dienų, 2 savaitės. Aš kartais maksimum mėgodavau, ištisinis mano mėgas buvo nedaugiau valandos. Kaip ištemdavot? Labai prastai. Jeigu būdavo šiek tiek laiko, įkrisdavau į fotelį, 15 minučių pamėgį ir vėl judi į priekį. Tik žinoma, tiek, kad po tų 2 savaičių jautiesi tikrai pavargęs. Bet iš principo, toks darbas nėra geras dalykas, tai kad vis tiek jis nualina gana stipriai, bet tą darbą vis tiek reikia daryti. Tai tokios situacijos kartais būna. Normaliai, jeigu taip režiminis toks normalus darbas ir panašiai, ten laiko yra. Ten laiko yra, kodėl aš ir užsiėmiau tais mokslais, tuo, kad aš pažiūrėjau, kažko tai reikia užsižimti tą laiką. Nes kitokio atveju, nu, pradėsi tinginiauti, o kas iš to? Bet kiekvienas, kuris nėra susidūręs su jūra, su laivais, klausia tokį klausimą. O buvo tokių situacijų, kai bijojate dėl savo gyvybės, būdamas jūroje, ar patekote į kokios nors ekstremalias situacijas? Turbūt nėra nei vieno jūrininko, kuris nebūtų patekęs į kažką panašaus.
Nors ir oka, krantė kitaip. Juk čia taip pat. Žmonės dažnai patenka. Dėl savęs aš niekad turbūt nebijau, bet dėl įgūrlos kai kurių narių man buvo ne taip dažnai, bet kartais pasitaikydavo, kada aš pergindavau, kaip bus su jais. Ir vienas toks atvejas, tai buvo Antarktida. Mes įsikėlėme į negyvenamą salą ir tai yra grupė mūsų, ne visas laivas, tai yra dalis žmonių ir prasidėjo stiprus štormas. Ir tokiu atveju mūsų tą gelbėjimo valtelę išmetė į krantą toli, o valtelė 3 tonos, o mūsų 10. Ir mes pabandėme ją išstumti iki vandens, tai yra kasant pylimą ir stumiant. Tai yra toks variantas yra, bet vėl užėjo stiprios bangos ir per tą pylimą tą valtelę permetė. Ir vat tada mes porą naktų ten pernakvojom ir tada man tikrai dėl tų įgulos narių, kurie ten buvo, truputėlį buvo nejaukų. Bet visi sugrįžom, sveiki gyvi ir, kas svarbiausia, niekas net nesusirgo sloga. Tai yra, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad esant ypatingai tokiai situacijai, tokiai įtampai, žmogaus organizmas pradeda kitaip reaguoti į aplinką. Nes realiai ten buvo naktį minus 15 kažkur tai. Dieną ten apie minus 2, minus 3. Aplinkui jau labiau pristumė ten nemažai aisbergų. Ir tarp tų aisbergų vėl reikėjo išlysti. Tai taip, kad tas parodė, kad iš tikrųjų žmogaus, ko gero, galimybės yra žymiai didesnis, negu paprastai žmonės galvoja. Tai visgi tais laikais, kai buvo, sakykime, geležinė uždanga, dirbti jūroje, tai buvo galimybė pažinti pasaulį. Taip, tai vienas iš variantų. Todėl, kad ypatingai, kas liečia kapitalistinės šalis ir panašiai, ten šansų išvažiuoti iš Tarybų sąjungos, didžiai daugumai, taip sakysim, buvo išskirtiniai žmonės, kurie galėjo tą padaryti, bet dauguma, didžioji dauguma, tikrai to negalėjo padaryti, o jūrininkai, kaip laisvi paukščiai. Tai kiek apkeliavote? Visus vandenynus turbūt išbandėte? Vandenynus visus, o jūras ne, yra per daug. Tai va, taip, kad viską apeiti niekada negalima ir aš kartais kada klausė, tai ir tu visur buvai, sakau, pažiūrėjau, jomai, tai aš nebuvau Balbieriškiuose, dar kažkur tai, suprantat, tai yra neįmanoma to padaryti ir tame tarpe ir visas jūras apeiti ar dar kažką tai. Taip, daug tų ir žemynų, ir jūrų, ir vandeninai daugiau ar mažiau aplankyti, bet tai toli gražu ne visi čia. Net kalbos negali būti. Jeigu kas sako, kad jis viską jau pamatė, netikėkite. Jis tikrai nematė visko. O dabar grįžtant prie jūsų mokslinės veiklos. Tai kiek jūs esate į pasaulį paleidęs mokslinių leidinių, knygų? Jūs esate labai produktyvus? Kaip pasakyti? Iš neturėjimo ką veikti, visko pridarai. Tai vat ta linkme, man atrodo, yra, pirmiausia, toks dalykas yra, kad pirmas 3 knygas tikrai paskaičiuoji, o toliau ne visada su tais skaičiukais eina. Bet čia buvo tokia proga ir man reikėjo pasiskaičiuoti, kiek jų yra išleista. Tai gavosi 37, tai yra monografijos, vadovėliai, mokymo knygos studentams ir panašiai. Na ir straipsnių jų yra virš 250 kažkur tai publikuota. Didžioji dauguma, žinoma, yra publikuota tuose leidiniuose, kurie bent Europos ar pasaulio lygio ir panašiai. Ar yra knygų, kurios dar tik išvys pasaulį? O dabar sunku pasakyti. Neišduosit paslapties. Todėl, kad žinot kaip, kada išleidė eilinę knygą, galvoji, čia jau tavo paskutinė knyga užteks. Bet vėl, jeigu susikaupė kažkokių tai idėjų, medžiagos ir panašiai, vėl kažką tai darai. Tai vat pasakyti, kad nes paskutinė mano knyga išėjo 2022 metais,
paskutinė, gal ne paskutinė, bet eilinė, sakysim tai. Ir šviežiausia. Va, ir tai buvo žalioji laivyba, labai aktualus klausimas, kuris yra šiai dienai ir ta knyga, ar dar bus ar ne, nežinau. Straipsnį aš rašau nemažai ir jau šiemet vienas išėjo, turime tokioj pasauliniai literatūrai. Antrą tik tai vakar pateikiau leidiklai, ar priims ar ne dar, vėlgi klausimas, arba kaip tas procesas visada toks įdomus, dėl kad gali jis užtrukti šiek tiek ir panašiai, bet tas įpareigoja dar vieną, kodėl reikia rašyti. Todėl, kad jeigu tu turi gerų idėjų, jeigu tu žinai, kaip tą daryti, tą reikia daryti, todėl, kad tas reikalinga ne vien tik tai tau, o galbūt tau ir mažiausiai, bet tas reikalinga ypatingai studentams. Jo labiau, kada dabar tos publikacijos tokios daromos pasaulinio lygyje, tai yra, kurie per visą pasaulį pasklinda, ir tu gauni tokį kaip grįžtamą į ryšį. Tai yra, kiekvieną savaitę yra toks puslapis kaip ResearchGate. Jame kiekvieną savaitę aš gaunu, kiek skaitė mano tų straipsnių ir iš kur, iš kokių šalių. O tai įdomus toks variantas, tai yra ne tai, kad tu parašėjai ir pamiršo visi, ar ne. Tai per tą grįžtamą ryšį tada tu pamatai, kad vienas dalykas, kad tai yra praktiškai iš viso pasaulio. Tai yra Jungtinės valstijos ir ten Kinija, ta pati Indija, Olandija, Anglija ir taip toliau. Tai yra praktiškai daugelis šalių. Ir pagal tai, koks yra tas skaitomumas, koks yra citavimas, tu tada pamatai, ar tie straipsniai verti kažko tai, ar jie nieko neverti, arba ten vertėjų labai maža. Tai to požiūriu yra labai svarbu, kad tas grįžtamas ryšys yra ir tai, ko nebuvo tarybiniais metais, mes to neturėjom. Tai yra ten taip, irgi spausdinami buvo tie patys straipsniai ir panašiai. Bet grįžtamų ryšių mes nematėm. Ir tas buvo neaišku. Gal tu rašai taip, vos ne iš šiukšliadėžė, ne? O kada tu matai grįžtamą ryšį, tada visai kitas ir požiūris, ir visai kiti sprendimo būdai yra. Dabar palieskim tokį klausimą, kuris yra pakankamai aktualus. Ir iš tiesų niekas neslepia, kad to jaunimo, kuris norėtų rinktis jūrines profesijas, jo mažėja. Kaip visgi reikėtų tą jaunimą sudominti jūrą, ar tai jau yra nebegrįžtami procesai? Ko gero, dalinai yra negrįžtami procesai dėl tos pačios labai paprastos priežasties. Kuo aukštesnis gyvenimo lygis, tuo mažiau žmonių orientuojasi į gana sudėtingus darbus, sudėtingas profesijas. O jūrinė profesija vis tiek yra sudėtinga, kaip bebūtų. Tai yra labai svarbu. Antra vertus. Jaunimo mažėja. Pažiūrėkime, kiek baigdavo mokyklas prieš kokių 12-10 metų ar ne, ir kiek dabar jų sumažėjo praktiškai daugiau negu per pusę. Dar vienas labai svarbus dalykas – mokymosi sistema mokyklai. As kaip pavyzdys, praeitais metais Klaipėdoje neišlaikė matematikos kažkur tai 42%, jeigu aš neklystu. Vidurkis Lietuvoje buvo 35%. Ką tai reiškia? Tai reiškia beveik pusę išlaikiusių matematiką neišlaikė jos, o neišlaikus matematikos praktiškai negalima normaliai stoti į universitetą, ypatingai į technologinės, techninės specialybės. Todėl viena iš priežasčių ir čia yra. Bet daugelį atvejų žinoma, vėlgi, darbas labai įdomus. Tai yra ne vien tik tai laivai, ne vien tik tai jūra, bet tame tarpe uostas ir panašiai. Aš kartais jokauju, kad oste nėra kur plytai nukrysti, kad nepataikytų į vadovą buvusį mūsų studentą. Tai yra visose įmonėse vadovai pagrindė yra baigę mūsų universitetą, mūsų fakultetą, mūsų katedrą. Esate tikra kalvė talentų? Nu, taip jau išeina, bet tai labai svarbu, kad tie jauni žmonės iš tikro labai gerai dirba. Ir tai yra labai svarbu, kad jie to darbo pasiekė tikrai gerus rezultatus. Todėl šiuo atveju aš manyčiau, kad
jaunimas turėtų nebijoti, jeigu nenori plaukti į jūrą, taip yra tada mūsų universitetas. Įgyti uostininko tą specialybę, tai yra uosto jūrų transporto inžinierijos specialybė, kuri leidžia užimti gana neblogas pareigas, o jeigu kurie nori plaukioti, nu, papildomai gali išsilaikyti kai kurios dalykus toj pačioj jūrivystės mokykloje ir tokiu būdu gauti jūrinį diplomą. Tai yra, taip pat yra galimybė tokia. Tai jeigu to jaunimo mažėja, norinčių pasirinkti jūrininko kelią mažėja, tai gal ir transformuojasi tą patį laivybą? Autonominiai laivai kažkokie? Laivyba transformuojasi, tas taip, todėl kad netgi pažiūrėjusi tokį dalyką, kiek įgulos narių yra laivuose. Mano laikais, jeigu taip galima pasakyti, ar ne, kada dirbau jūroje, pas mus, nu, jeigu žiūrėti tuos pačius Lietuvos jūrlaivininkystės laivus, laivas, kurio keliamoji gale buvo 5000 tonų, 6000 tonų, buvo 24-26 žmonės, tai yra įgulos narių. Dabar tokie laivai praktiškai turi 10, geriausiai atveju 12 žmonių įguloje. Tai yra automatizacijos lygis, nuo jo niekur nepabėgsi, jis daro daug tų pakeitimų ir žmonių poreikis ypatingai laivuose mažėja. Tas pats ir uosto įmonėse. Kartais visi praktiškai matome, kaip keičiasi kompiuteriai. Kad ten po 5-6 metų tu kompiuterį gali išmesti, jis jau atgyveno savo, ar ne, bet technologijos jūrų transporte vystosi lygiai taip pat. Tai yra paprastas pavyzdėlis, jeigu prieš kažkur tai 15-20 metų mes skaičiavome, kad vienas hektaras konteinerių terminalė duoda apie 10 tūkstančių konteinerių apyvartą, tai yra skaičiuojant 20 pėdų konteineriais, tai dabar vienas hektaras duoda jau ne 10, o 30 arba 50 tūkstančių. Tai yra efektyvumas padidėjo iki kažkur 4-5 kartų. Ir tai yra dėka tų naujovių, dėka tų naujų technologijų, kurios atėjo. Lygiai tas pats ir kituose terminaluose, kituose sreityse. Todėl, kalbant apie žmonės, kurie dirba jūrų transporte, jūrų pramonėje, tai tikrai reikalingi gabus, protingi, gerai išsilavinę ir žinoma motyvuoti žmonės. Tas yra ko gero pagrindas. Nes jeigu nėra motivacijos, tokiu atveju iš tokio darbininko nekažin ką gausi arba darbuotojai. Mūsų laida vadinasi Laiškai iš jūros 100 jūrinių akimirkų. 100 todėl, kad sukanka 100 metų, kai Lietuva tapo pilnateise jūrinė valstybė, kadangi Klaipėda buvo prijungta prie Lietuvos. Sakykit, ko jūs galėtumėt palinkėti Klaipėdai kaip jūrinė miestui, kaip Uostamiesčiui? Na, visų pirma, žiūrint į Klaipėdą kaip Uostamiestį, man atrodo, to akcento truputėlį galima būtų pagerinti tą akcentą, tai yra to akcento truputėlį trūksta. Nors pastaruoju metu daug kas keičiasi, tai yra Danės upė, apie Danės upę visai kitas vaizdas. Nes bet kokį paimti Uostamiestį, paimti tos kanalus ar upės nedidelės, kurios yra mieste, jos aplinkui apstatytos, jeigu taip galima pasakyti, laivais, tai yra viskas natūralu, nes ten yra traukos centras. Ir žinoma, šiuo atveju, sakysime, ir tas pats meridianas, kurį Aloizas Kuzmarskis praktiškai atgaivino su savo kolegom, yra simbolis, kurio tikrai netekus būtų kažko tai trūktų Klaipėdai. Nes kada tas laivas yra išvedamas iš jo stovėjimo vietos į remontą, ir važiuoji pro tą vietą ir matai, kažko tai nėra, kažko tai trūksta. Antra vertus, žinoma, tas taip pat labai svarbu, kad būtų žmonėms galimybės kuo daugiau prieiti prie vandens. Nes tie pribojimai tokie dideli, kurie, nu, jie susiję vėlgi su daugelį arba taisyklių, arba įstatymų, ar kitų reglamentuojančių aktų, jie yra svarbus, bet vis tiek žmonės turi matyti. Turi matyti tuos laivus, turi matyti tą jūrą ir panašiai. Ir tai gana stipriai įtakoja ir tame tarp jaunimo pasirinkimui. Tai yra, kada jis mato, kaip tai atrodo. Nes vienas dalykas yra pažiūrėti nuotraukas ar pažiūrėti ten filmus. Ir kitas dalykas, kada savo akim pamato, savo rankomis, kaip sakant, pačiupinėja tą situaciją. Požiūris darosi visai kitas. O kokį matot Klaipėdos uostą po kokių 50 metų? Manyčiau, kad Klaipėdos uostas iš
principo jis gerai plėtojasi. Kadangi aš buvau prie ištakų 90-ais metais, aš buvau tuo metu vandens transporto departamento direktorius. Ir netgi vienu metu sėdėjau ant dviejų kėdžių ir departamento direktorius ir uosto direkcijos direktorius. Buvo toks atvejas. Tai yra nuo 91 metų kažkur tai rugpjūčio, iki 92 metų kažkur kovo ar vasario mėnesį buvo dvi kėdės tokias. Todėl man teko gana nemažai ir toliau, ne tik tai dirbant ministerijoje, bet ir dirbant grinai universitete, su uostu bendrauti labai taip tampriai. Ir tas uostas vystosi, mano supratimo, labai neblogai. Tai yra tiek infrastruktūra, tiek superstruktūra, tai yra turiuomenį terminalus, labai yra veiklus mūsų verslininkai, tai yra tų terminalų savininkai, jų direktoriai ir panašiai. Žinoma, kita vertus, technologijos, kurias minėjau, jos leidžia gerokai padidinti apyvartumą ir panašiai. Todėl aš manau, kad po 50, po 50 aš ko gero nepamatysiu, bet dar po kokių 10-15 metų, na, būtų turbūt realu, kad bus išplėtuota pietinė uosto dalis, kur dar prisidės, nes šiai dienai uosto techninis pajėgumas yra apie 90 milijonų tonų krovinių per metus. Išplėtojus pietinę dalį ir atėjus dar naujom technologijom po kelių metų, einant tiksliau tom naujom technologijom, pajėgumas bus apie 140 milijonų. Išeinant iš šito, toks srautas mažai tikėtinas, todėl kad nuo Rygos į Mantikį Karaliaučiaus per paskutinius kažkur tai 15 metų srautas pasikeitė labai mažai. Tai yra, jis kaip buvo apie 130 milijonų tonų per metus, jis toks panašus ir liko. Tik tai tiek, kad Klaipėda perėmė labai daug, tai yra mūsų verslininkai, mūsų tie žmonės dirbantys šitoj srity, pasirodė gerokai aktyvesni ir jie patraukė daugiau didesnį tą srautą. Todėl, žiūrint į tą situaciją, žinoma, labai daug priklauso nuo aplinkos. Tai yra aplinkui, kas mus, aplink mus kas dedasi. Mes nesam izoliuoti. Ir jeigu viskas susitvarkys, turiuomenį su Ukrainos situacija ir panašiai, ten atsiras labai daug naujų rimtų projektų. Todėl, kad Ukrainą reikės atstatyti. O tai reiškia, kad srautai eis per visus uostus. Ir tame tarpe per Klaipėdos uostą. Ir žinoma, tokiu atveju uosto plėtra ir ypatingai tie terminalai, kurie dabar yra ir kurie plėtosis nauji, jie tikrai atsidurs būtent šitame sraute. Todėl aš manau, kad ta plėtra bus plėtra, žinoma, pritraukiant naujas technologijas, bet šito šiandieną yra neįmanoma. Na ir tam reikalingi žmonės. Vėlgi, kaip mes besisuktume? Mes vis tiek grįžtame prie žmonių. Be žmonių niekas nieko niekada nepadarė ir nepadarys. Tai yra žmonės yra labai svarbus tas komponentas, jeigu taip galima pasakyti, bendroji toj visoji grandiniai. Ir specialistai, darbuotojai praktiškai visi yra labai reikalingi ir nuo jų viskas priklausys. Tai turbūt pabaigai ir mes galėtume rezumuoti, kad iš tiesų jaunimas galėtų drąsiau rinktis tą jūros kelią, drąsiau rinktis ir jūros, ir kranto profesijas, nes tai yra perspektyva į ateitį. Taip. Be abejo, tai yra viena iš perspektyviausių, ko gero, krypčių. Todėl, kad aš kaip pavyzdį pasakysiu, baigę mūsų universitetą, jūrinės krypties specialybės, tas turiuomenį jūrų transporto kryptį, nei vienas neišvažiuoja į užsienį praktiškai. Visi dirba čia. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad sąlygos pas mus jūrų pramonėje yra ne kiek neblogesnis, negu bet kurioj užsienio vietoj. Žinoma, išvažiuoja vienas kitas padirbėti kažkur, tai yra natūralu, todėl kad tokie atvejai gauna papildomą patirtį ir visą kitą. Tie patys ryšiai, mes universitetas yra Konexus programoje, kur yra 11 dabar universitetų. Tie universitetai tarpusavyje yra labai tampriai susiję, turiuomenį įvairiuose Europos šalyse. Studentai gali važiuoti mokytis ten pusmečiui, metams ir panašiai. Tai yra toks pasikeitimas, yra labai aktualus. Ir tai labai svarbu, kad ne vien tik savo kieme žiūrėti viską, bet pažiūrėti, kas dedasi aplinkui. Ir iš čia pasiimti visą tai, kas yra geriausia. Dėkuoju.
visai akademiniai bendruomeniai linkiu kuo daugiau motivuotų studentų ir lauksime jūsų naujų knygų. Ačiū už palinkėjimus. Gyvenimas parodys.